хотел, когда телекинист меня провозил. А ну ты телекинист, ты ты. Стой. Не, Арунас присевел с Атеном. Не, не бус. А ты лауки травки, не, что, кроме сагинатариас? Ну ты. И станай вожжоя per metus tris kartus. Ну вот я ilgai laukti reikės. Gal to provažiuosi? Žita, žodžiu. Va, supranti, jis tokių, tokių, nu, nuotykių. Gerai. Nu va, ši čia yra mažas stebuklas. 3 cilindrų dizelinis varikliukas. Gali parpsėti tuščią eigą visą dieną. Nu, atlikt nedidelius darbus. Ir suvartos 4 litrus saliarkos per visą dieną. Va. Nuvažiuos va 40 km. Tems priekaba pakrauta. Pirmin atgal 6 litrai saliarkos tik tai. Čia yra mažas stebuklas. 1967 metų. Paprastas kaip dviratis. Va. Taip, kad ne viskas, kas sena, yra netobula. Kartais būna sena ir labai tobula. Laudamas plačiu keliu, kur eina daugumas. Ieškoju savo laimę. Bet laimės niekur neradau ir šitaip greitai pavargau, kol man suskambo žodis aleliuja. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Matot, kas medžioja? Ūkininkai. Susipirko žemės, šautuvų. Tegu apsitveria savo pasėlius ir nereikės žudyti gyvūnėlių. Jau visus iššaudė, nieko nebeliko. Kiek kainuoja šautuvas su optiniu taikikliu? Dar negalėtų už tos pinigus tvoras nusipirkti, apsitvert pasėlius? Ne. Reikia medžioti, reikia azarto, reikia žudyti visus stirniukus. Matot, čia jau mėgštai matosi. Nu va, ir kiekvienam ūkininkui, kurie vietoj to, kad jis apsitvertų tvorom, o nusipirko šautuvus, pradžiai uždėčiau po 1000 eurų baudos, o jeigu negražin šautuvų, tai ir nenusigriaus visų tų tykojimų būdų, kitą mėnesį vėl 1000. Kol ateisi proto, taip ir dėčiau kiekvieną mėnesį po 1000 eurų baudos. Širdyje liepsnoja uždega mane ir nėra kito kelio pas tave. Palieku tamsą nešvietą. Seniau buvo
buožės, feudalai, žemvaldžiai, o dabar vadinasi ūkininkais. Jėzus artina mane, keliu rankas ir gėdu, aleluja. Tos mėgštus yra namų, kurie taip pat nenaudojami daugiau šiuo metu. Čia nieks negyvena. Aleluja. O kur gyvena, iškart skiriasi. Čia namai geri. Patys kurienas malkoms, nereik šilumininkam mokėti. Va mato, čia pusiau gyvenamas, pusiau negyvenamas, bet irgi gerai, vat. Individualus apšildymas, pečiukai, krosnis. Liubliu tebe, su šerzam ja, Господи, skubi u mene. I etu pesnu, ja poju. Čia matot, kokios vėliavos kabo Europos, kažkokios kitokios dar, kur lietuviška, nu viena yra, atrodo, trispalvė mūsų. Žinot, kodėl Europos vėliava? Čia yra vykdomas europinės programos, dirbamas su narkomanais, 12 žingsnių programa. Iš tiesų, čia nėra suinteresuoti, kad narkomanai pasveiktų, bet čia suinteresuoti, kad jie būtų jų vergais, nes buvo veikliai atėję, iškart pamatė, kad atsiverčiama, ir toj buvo, jau nebesikvietė. Čia jiem reikalingi, kad jie būtų ligoniai, kad jie būtų narkomanai ir už tai gautų Europos paramas. Atstatinėtų, kaip atstatinėtų jų dvarus, kas jie jūs pasiglimžė, nežinau. Suskambėjo, draugeliai į darbus išėjo, o visi žygioja. Tai vadinasi darbo terapija. Jeigu Dievo nėra, o čia Dievo tikrai nėra, Dievas išstumtas, reiškia tikrų rezultatų nebus. Tik su Dievu galima šitą įdą įveikti. Malkų krūvas. Va, matot, viskas. Kas tai padarė? Narkomanai padarė. Tai yra pigi darbo jėga. Veltui. Čia yra vergystė. Matot, malkų kiek. Atvyksta dvarų atstatinėjimas. O mes keliuojame. Gauname pačiu keliu, kur eina daugumas tokių, ieškojau savo laimę. Jūs tik pažvelkit, kiek čia pastatų nenaudojama. Va. Žemėje, bet laimės niekur neradau, šitaip greitai pavargau, kol man suskambo žodis, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Čia keliukas nusikai,
bet mes eisim kairiau, aiškiai. Čia reikia. Aleluja. Ištuštėjai namai, užėlė takai, tai mūsų tėvynė, nauja Lietuva. Aleluja. Aleluja. Negyvenamas. Aleluja. Aleluja. Sunku pasakyt, kur gerai ir gyvenimas. Aleluja. Negyvenamas. Irgi negyvenamas. Matot, visi pinigai eina dvaram, o Lietuvos kaimas amžinatilis. Aleluja. Jūs tik pažvelgite, iš ten mes einame, aplinkui visur Lietus jų didelis. O Dievas gailestingas piligrimą, mes einame ten, o ten šviesiau. Реквием этернам дона из домни, Ет люкс перпету лючитис, Рекве сантин пацис ан. Ранибе, Кейпупе, Найне, Кейпюра, Тавосус, Двасус, Ве, Takai užėlė, žmonių nėra, nieks čia negyvena, o tokie geri visi gyvenimai galėjo būti čia. Kas nori Brangus mokytojau, ateik dvasia šventoji, ten užžengia tavo ugnis. Ateik ir mokyk mus. Ateik dvasia šventoji, ten užžengia tavo ugnis. Visitilės. Čia jau, matau, geri trupėsiai būtų, bet kažyr, kur šeimininkai, Londone, Paryžiuje, Amsterdame, kas jau žino. Hallelujah, yes, I'm ready to die. Big God.
Ну чё, сталинец, арба бент я кашкас понашался. Tokį vaikystę į mane vežiuodavo tėvukas.